mylėjai. Kūčių vakaras visada atneša tą taip trokštamą šilumos ir jaukumo nuojautą. Laukdami didžiojo gimimo stebuklo, ypač gerai suvokiame, koks gražus ir nepakartojamas yra gyvenimas. Apglėbia ramybės jausmas, kad viskas bus gerai. Pasaulyje, tėvynėje, mūsų namuose. Juk mums reikia tiek nedaug. Taikos, brangiausių žmonių šypsanos ir švelnos prisilietimo. Dar truputėlio sėkmės ir šviesos. Šviesos, kuri palydėtų mus į naujus metus, stiprindama ir globodama visus, kam šiandien reikia pagalbos. Šį vakar kreipiuosi į Lietuvos žmonės, kurių gebėjimo atlaikyti istorijos išbandymus žavimės į toli už Lietuvos ribų. Žmonės, kurie ne griuvimu, o kūryba įprasmina iškovoto laisvę. Stabtelkime, susikaupkime, pasidžiaukime buvimo kartu akimirkomis ir tęskime skrydį, kurio vardas – Lietuva. Šiandien ši mūsų bendrystė kaip niekada reikalinga. Viltis ir šviesa sklindanti iš namų į namus, į žmonių, ypač mažųjų širdis, tegul sukuria šventų kalėdų stebuklą, globodama visus tuos, kam šiandien reikia pagalbos. Jokios ramumos ir artumo jausmo kupino kūčių vakaro. Šviesių ir laimingų šventų kalėdų kiekvienam Lietuvos žmogui, kad ir kur jis šiandien bebūtų.